Labas. Labas, labas tau, sakau. Tai, Wow. va, žiūriu, o, pas mane čia reguliuojasi, matai, čia galiu biškį pareguliuoti viską. Ai, gal ir gerai. Geras. Na, tai koks gali būti? Gerai, viskas ok, good. Nereikia reguliuoti, viskas tinka. Taip, gerai, mes važiuojam. Taigi, labas dar kartą visiems, tuoj pažiūrim, kiek prisijungia, nes mes čia transliuojam per įvairias sistemas. Todėl sorry. 68 žmonės mus stebi kol kas. Tikiuosi prisijungs daugiau. Taigi. Nu, pas mus dabar šiandien, taip aš pristatysiu trumpai, tai vėlgi prieš mane, čia jums šalia manęs, nes sėdi būtent jaunimo atstovas, aš toksai turbūt. Tikiuosi ne pensininkų, ne tokių vyresnių atstovas, kuris jau nuėjo gyvenimo kelio tokią pusę, tikiuosi. Gal trečdalį tik tai ir kas mane nežino, tai aš esu Evgenijus Černyš ir aš kūręs iš mokyklų LT. Tūkstančiai video, tūkstančiai pamokų, daugybė tūkstančių žmonių praėjo mano mokymus, tęstinius mokymus be abejo. Ir turiu daug veiklų. Vat jau dabar antrą knygą atiduodamas spausdinti šią savaitę, jau manau, kad popierinis variantas pasirodys trečią rašomą. Turiu pas septynias veiklas. Ir tiesiog, nu, toks 44 metai, tai visgi nuėjęs tą gyvenimą. O šalia manęs sėdi žmogus, kuris prisistatys pats be abejo, bet jis yra ta jauna karta. Ir šių mokymų tikslas turbūt minimizuoti tas klaidas jaunimui, žmonėm, kurių aš buvau toks pat, kai baigiau mokyklą 16 metų ir man reikėjo kažką daryti, kažką pasirinkti, aš nežinau nei kaip, nei dėl ko, nei ko aš noriu, nei kodėl aš turiu rinktis vieną ar kitą. Ir visus šios klausimus uždavinės Žygimantas, šalia uždavinės savo asmeninius klausimus, be abejo, mokymai bus tęstiniai, pusantro mėnesio, du kartus per savaitę. Ir šiandien mes pakalbėsime, su balsu kažkas, pakalbėsime būtent apie ką mes ten kalbėsime, ką galima išmokti. Nu, toks atviras visiems jum, naudokitės progą, užduokite klausimus ir pirmin, Žygimantai, tau žodis. Tai iš tikrųjų norėčiau prisistatyti, nes irgi manau tai yra labai svarbi dalis, ypač kai esu ir jaunas ir iš tikrųjų apie mane daug kas nežino. Tai iš tikrųjų aš esu Žygimantas Urbietis, bet mane socialiniai medijai visi žino kaip Urbietį ir aš iš tikrųjų, ką aš pats darau gyvenime, tai darau podcastus su žymiais ir įdomiais žmonėmis. Šiai dienai yra netoli 100 padaryta. Per pusę metų yra prabendrauta su pusę tūkstančio žmonių, realiai online, gyvai susitikimai įvairiomis temomis, įvairios istorijos, įvairūs žmonės. Tarsi tai labai stipriai praplėtė mano pasaulėžiūrą, mano mąstymą, mano mintis, mano idėjas, aplamai, ką aš noriu šitam pasauliui duoti, ką aš noriu duoti visiems, tiek jums, tiek jaunimui, tiek aplamai, nesvarbu, kokio amžiaus yra žmogus, aš noriu prisidėti prie gyvenimo, nes manau, kad tai papildo mane ir papildo taip pat visus aplinkui esančius žmonės. Taip pat esu ir turiu keletą internetinių verslų, turiu marketingo agentūrą, kur realiai irgi padedu verslams dirbti su jų reklama, tarsi mes dirbame labai plačiai, ta prasme, ten Google, Facebook, Instagram, plėtimas, pardavimas produktų tiek fizinių, tiek, kaip pasakyti, skaitmeninių produktų. Taip pat dirbu ir su vienu iš kelionių projektų, iš tikrųjų tenais labai neišsiplečiu, bet tiesiog yra kelionių projektas, kur irgi taip pat atlieku tam tikras pareigas, ką dar aš darau iš tikrųjų gyvenime. Tai iš tikrųjų esu toks nutrūkęs vaikas, galbūt žmogus, asmenybė, kuris be galo daug skaito, be galo daug bendrauja su žmonėmis, labai vertinu stipriai bendravimą, nes manau, kad tai yra pats svarbiausias dalykas, ypač 21-ame amžiuje, kai žmonės tiesiog yra socialiniai medijai ir aš labai stipriai vertinu dėl to ir bandau socialiniai medijai, iš tikrųjų, kai susitinku su įdomiomis asmenybėmis, paimti visas mintis, kurios yra svarbiausios ir perteikti žmonėms, kad jie galėtų kažkaip tobulėti, augti, sukurti aplink save labai nuostabią aplinką ir taip pat realizuoti save per tai, kas jų yra šitame gyvenime, tai kur yra jų pašaukimas, tai kur yra jų stipriosios ir silpnosios vietos, ten kur yra jų talentai. Nes iš tikrųjų per va, tam tikrą laikotarpį aš išsiaiškinau, kad žmonės nežino, kas yra jų tikrieji talentai, jie nežino savo stipriųjų pusių, jie nežino, jie dažniausiai save labai stipriai nuvertina, nors iš tikrųjų mes visi esam vienodi ir tik mums reikia susižinoti, kur mes esam tie stiprieji ir kur mes iš tikrųjų nėra tokios stipriosios vietos ir iš tikrųjų jas tiesiog atmesti ir bandyti save realizuoti per tas stipriąsias puses, kur ir mūsų ta jėga, mūsų koncentracija, mūsų energija visa yra.
Taip pat taip trumpai apie mane, Evgenijau. Taip pat. Liuks, Kietai. tai. Kietai. Gerai, tai dabar ką? Nu, kadangi, sakau, pas mus laisvas formatas, for free, nemokamas ir taip toliau, komandai dėkite į Skype klausimus, jeigu kažkokie bus žmonių susijęs su šiais mokymais, o mes turime dabar su tavim, nu, aš galiu pradėti, o tarkim, pradėti. Galim paimti tokias keletą temą. Gerai. Jo, taip, okei, okay, mums jeigu ką kažkokius klausimus užduos ir aš turiu tokių pasižymėjęs kaip tiem, pavyzdžiui, kodėl aš noriu sukurti šios mokymus, kodėl aš, o tu iš savęs atsakysi, gerai? Gerai, gerai. Ir mes va taip, žinai, tokie kaip du vedantieji, taigi, būtent. Kodėl? Nu, šiek tiek jau sakiau, nu, žinot, aš visada žiūriu taip, kad kaip aš norėčiau, kad būtų mano gyvenime. Kaip aš norėčiau, kad tai būtų mano aplinkoje. Aišku, kad aš noriu, kad aplinka būtų laiminga, realizuota, nejaustų nepertekliaus, suprastų, kas jie, kur jie, kur jie eina. Tiesiog žmonės nebūtų pasimetę, žmonės nebūtų nelaimingi, žmonės nebūtų ligoti, žmonės nebūtų pikti, agresyvūs. Mane tai veža. Ir aš pradedu žiūrėti, tarkim, kur tai viskas prasideda. Kur pradžia? Nu, pradžiagi nėra, kai tau 65 metų ir tu ten, ne, pradžiagi kažkur. Be abejo, nu, reikia realybę žiūrėti, kad nu, 5 metų vaiko, 6 ar 8, tu nieko nepadarysi. Bet tas kirtinis atvejis, kada baigi mokyklą arba mokinėsi mokykloje, universitete, nu čia jaunimus, sakykime, nu iš tikrųjų informacijos mažai, daug vaizdų gražių. Instagramas, Facebookas, ne, YouTube'as, žmonės žiūri, wow, kaip gyvena, bet niekas nekalba apie tai, kaip identifikuoti save, kaip suprasti, kas yra tavo, kur tu paminėjai, kas yra talentas ir todėl. Aš jaučiau jau senai tu didelį poreikį sukurti, ačiū, kad tu atėjai, nes visgi aš jau nuėjęs toli nuo to laikmečio, kaip man buvo 16-17. Aš labai toli nuėjęs ir man grįžti atgal sudėtinga prisiminti vaikystę. Tu dabar esi tenai, tu esi atstovas, žinai, sakau, labai vat gerai. Aš labai apsidžiaugiu, kad tu prisijungi, nes aš galėsiu padėti, atsakyti iš savo patirties, kad nei tau, nei kitiem, kam mes norim padėti, nereikėtų praeiti dar 30 metų, ne, ir kai ten kempinkį suprasti. Kas dažniausiai būna vėlų. Nu, kaip vėlų, nu vėlų, nu jau ne ten ėjai 20 metų, ne tą darėjai 20 metų. Ir tai yra be galo sunku, nu, iš tikrųjų. Paskui, todėl ir, aišku, pagrindinis dalykas, aš moku mokinti žmonės, aš moku juos treniruoti, aš esu savigdos treneris, aš moku sukurti algoritmus, kai jūs mokinotės ir jūs keičiatės. Todėl aš negaliu nerealizuoti savo to potencialo, negaliu nerealizuoti savo tų savybių, ne, talentų, netiduoti tai kitiems. Ir esminis dalykas, tai yra pakeisti jūs, mūsų mokinius, kas mokinsis pas mus, pakeisti iki tokius žmonės, tokius kaip Žygimantas, galbūt tokius kaip Evgenijus, arba į tos žmonės, kurie laisvą proto, žino, ko nori, žino, kur eina, patiria sėkmę, tai yra jie patys valdo, yra atviri proto, nu, kaifuoja nuo gyvenimo. Tikiuosi, mes tokie esam. Žygimantai, kodėl tu? Iš tikrųjų, labai toks įdomus dalykas, galbūt iš to ir gausis istorija, ką papasakosiu, bet esmė yra tame, kad aš iki, pavyzdžiui, vat, šitų kursų, iki apamai, iki ten, kur esu šiai dienai, aš ėjau tikrai nemažą ir nelengvą kelią, kur mane iš tikrųjų daužė gyvenimas iš vienos, iš kitos pusės, aš iš tikrųjų, kas nežino, aš jį buvau profesionalus sportininkas, mano visa, kaip pasakyt, pašaukimas, tas, kad aistra buvo futbolas ir aš atsimenu, kai man tiesiog sugriuvo, tai aš turėjau galvoti, o kur mano yra talentai, o kur yra mano pašaukimas, kas aš esu per asmenybę, kur yra mano mėgiamos veiklos, ką aš turėjau pamai daryti gyvenime. Ir iš tikrųjų, aš neturėjau tų atsakymų. Aš begalę turėjau perskaityti knygų, begalę turėjau žmonių pasiekti ir su jais prabendrauti, begalę metodikų išbandyti, ta prasme, kad aš suprasčiau pirmiausia, kas aš esu. Nes kai nežino žmogus, kas aš esu, jisai negali judėti. Jį dažniausiai gyvenimas blaško iš vienos į kitą pusę, jisai neranda, kaip save realizuoti. Ir iš tikrųjų, aš pastebėjau šitą dalyką, kad šiai dienai, kur nuėjau šitą kelią, aš turiu nemažai pažinčių, jau šiek tiek turiu minimalios patirties ir moku bendrauti. Kaip pasakyti, nemažai jaunimo pamačiau ir pamačiau, kur yra tos spragos. Prabendravęs irgi su 500 žmonių per pusę metų, pamačiau irgi, kur yra tos spragos, kur yra trūkumai, ko žmonėms trūksta. Ir aš pagalvojau, o kodėl nepadarius, bet kažkokių kursų, kažkokios platformos šiai dienai, vat mes su Evgenijui darome ir aš pagalvojau, o kodėl nepadarius to kažko, kad žmogus atėjęs į vieną vietą, jisai galėtų mokintis, nes
aš negaliu vienu metu pasiekti, arba mes su Evgenijum negalime tūkstančio žmonių vienu metu, mes negalim pasidalinti tūkstantį dalelių ir pasiekti kiekvieno individualiai, bet mes galim kažkokį žodį išsakyti per mokymus, per video, va čia, pavyzdžiui, live transliacijoje, ir kad pasiektų šimtus, galbūt tūkstančius ar šimtus tūkstančių žmonių ir jie sakytų, wow, va čia tai yra, nes mes negalim pasidalinti, čia tavrės, nu tiesiog tai yra neįmanoma. Tai galbūt mano ta intencija buvo tiesiog kurti mokymus, perteikti informaciją, galbūt būti tuo tokiu mokiniu arba smalsiu vaikinu ir pasimti informaciją va, šią dieną va, iš mentoriaus, iš trenerio Evgenijaus ir perteikti visuomeniai į tai, kas yra žmogus, koks yra jo pašaukimas, kur jo yra stipriosios ir silpnosios vietos, kokie yra talentai, kokie yra mėgiama veikla, galbūt kaip ją paversti, kad jinai neštų emocinę ir materialią naudą. Tas mes kaip apjungti, kad aplamai žmogus būtų laimingas ir kaifuotų, kad atsikėlęs ir ten norėtų kažką veikti ir šipsuotis, o nesakyti, kad tai yra eilinis pirmadienis, trečiadienis ar penktadienis. Tiesiog, kad žmogus šipsodusi, nes aš manau, kad tai yra tiesiog svarbiausia. Aš kaip pamatau mažą vaiką, aš matau, kaip jisai juokiasi, kai jisai šypsosi, aš galvoju, o kodėl mes tokie nesam, kuo mes skiriamės nuo to mažo vaiko. Bet aš tik supratau, kad mūsų traukia labai stipriai, mūsų traukia visi tie, nežinau, socialiniai, kaip juos galim pavadinti, dirgi, nu, kažkokie, nežinau, nu, tarsi, visas sociumas arba visa žiniasklaida, visi žmonės, žmonių nuomonės, mus taip sutraukia, kad mes užsidarėm. Ir kai aš žiūriu į kažkokį vaiką, kuris šypsas ir bėgioja, aš galiu būti toks pat ir aš galiu kitus užkrėsti tuo pačiu, tai kodėl nepadarius tai masiškai. Taip pat dėl to šitie ir kursai ir išeina. Taip, tu visiškai tiesiog, aš pantrinsiu, kad mes kalbėsime tik tai ne apie tai, kaip dar padaryti, bet dėl ko jums nepavyksta. Tarkim, taip. 5 dažniausiai pasitaikyčios problemos, kurios trūkdo realizuoti jūsų potencialą. Nes labai lengva pasakyti, sportuok, skaityk, džiaugtis, ne? Bet kodėl to žmonės nedaro? Tai reikia kartai šaknį išrauti, kokia priežastys. Ar aplinka, ar vidinis kažkoks. Ne, mes apie visus dalykus kalbėsim. Ir plus, kas mokinasi, galės prašyti klausimą, atsiųsti ir mes atsakysime mielai, atsižvelgiant į jūsų situaciją, amžių ir taip toliau. Tiesiog jūsų klausimai turi būti, žinot, tokie platus. Man 18, gyvenu ten Alytui, noriu to, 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 mokinuosi ten, nežinau, septintukais, ten ir taip toliau, taip toliau. Ir mes tada galim iš tos pusės kažką pasakyti nuo vieno ir nuo kito mokytojo. Tai va čia yra irgi esminis dalykas, turiu, kad tas balansas, nors va tas tenksiu subalansuoti, kad parodyti ir problemos, ne, tarakonus, tas blokus visokas, ir tuo pačiu, kaip sprendžiami. Nes dažniausiai pas mūsų pasaulyje tai arba varyk, arba nieko to nepavyks, visi niekšai, ten melagiai ir taip toliau, du variantai. Tiesiog arba taip, bet iš tikrųjų yra balansas, yra balansas. Ok, tada sekantis, kam skirti šį mokymą? Dabar tu atsakinėk, paskui aš pasakysiu iš savo. Ok, tai iš tikrųjų mes kaip ir parašėm, iš tikrųjų, kiek mačiau, Evgenijus rašė, kad iš tikrųjų, kad jaunimui galbūt mes tas pirmas, kaip pasakyti, targetas, nežinau, kaip čia pasakyti, tiesiog taikymasis yra į jaunimą, bet iš tikrųjų aš manau, kad šitie kursai visiškai yra visiems, nes nesvarbu, ar tau yra 18-30, tu taip pat gali būti savęs neatradęs, gali taip pat nežinoti savo silpnų ir stipriųjų pusių, taip pat gali nežinoti savo talentų, japumai. Aš manau, kad šitie mokymai yra absoliučiai visiems, ta prasme, mes negalim, ta prasme, išskirti, kad tai yra tik tais jaunimui, nes aš taip pat matau, kaip, pavyzdžiui, tarkim, aš šiai dieną, aš tikrai žinau, kas mane veža, žinau, kur aš save turiu realizuoti ir ką aš turiu daryti. Ir šiai dienai, bet aš dabar net kalbu ir tai yra mano iš tikrųjų stiprioji pusė ir mano realizacija per kalbėjimą ir žinių skleidimą. Tai aš manau, ar man 19, galbūt kitas 19 metės to nežino, tai taip, jeigu klausimas yra, ar jam tinka šitie mokymai, taip tinka. Bet taip pat yra 30 mečių, kurie yra atradę save, bet taip pat yra ir 30 mečių, kurie nėra atradę. Tai čia tiesiog labai priklauso individualiai nuo žmogaus. Nes tas mes temas, kur liesim, absoliučiai visiems gali tikti. Nu, ta prasme, aš galiu manau. Klausimą. Patiks. Taip, žinau. Nu, me ranką, kelnuosim ranką, kada klausimas. Šiandar ok, pas... ok. Žinai, nes šiagi ne šalia sėdim. Okay. Jeigu žmogus nori skūstis gyvenimu, jeigu žmogus mano, kad visi idiotai kalti, jeigu žmogus mano, kad jį nemylė, jeigu žmogus mano, kad visi niekšai, jeigu žmogus nori apgauti, meluoti, ar jam tinka šią mokymą?
Tai, nu, jeigu jisai nori apgauti ir meluoti, tai aš abejoju. Nu, tai reiškia, visgi šie mokymai tinka tiem, kurie nori realizuoti savo potencialą, kurie nori pasiekti daugiau, kurie nori padaryti pasaulį gražesnių, kurie nori save suprasti, išreikšti save, kurie nori suprasti, dėl ko ir kas vyksta, tai yra atviras protas. Kitiem, kurie, o taip, ai, čia, žinai, nieko naujo, o tiem nereikia. O amžius, be abejo, tu teisus, tai nesvarbu visiškai, nors aš savo trenerio pusės pasakysiu, visgi, jis skirti daugiau jaunimų, kas yra jaunimas? Jaunimas, man jis nekvailas, nedurnas, ne kažkoks negabus, ar dar, jis neturi tik vieno dalyko – patirties. Tai va, okay. Pagauni, jo šitie kursai yra skirti žmonėm, kurie neturi patirties, mes neapeliosim į patirtį, nes, nu, tikėtina, kad jos nėra. Ir yra žmonių bus, kurie galbūt 30 metų, 35 ateis ir sakys, aš amžinas studentas, pavyzdžiui, arba aš gyvenu su mama. Jis dar toks pat liko be patirties. Ir mes padėsime jam, pasakysime, ką daryti, kad rink patirtį pradėti gyvenimą. Tai va čia iš mano pusės papildymas, žinai, bet aš iškai sutinku, kad čia amžius neriba. Pagrindinis dalykas, sakau, ko skiriasi jaunimas, jis neturi patirties tik tai. Okay. Gerai. Dar iš tavęs gal ką nors, manęs gali paklausti. Nu, toksai pasimūčiai. Iš tikrųjų, tuoj pagalvot galime. Kaip manai, kuom šitie, vat, nu, galbūt galim paliesti ir tą patį turinį, kaip manai, vat, žmogus atėjęs vat, iš šitos mokymus, ką jisai gali gauti ir ką jisai gali išsinešti iš šitų kursų, jeigu jis maksimaliai atsiduos ir klausys, ką mes sakysim, pritaikys metodikas ir tai praktikuosis. Aš visada pozicionuoju taip, aš stengiuosi jūs mokymus sukurti taip, kad pirmas dalykas, čia tiesiog, nu, niekas tai nepasakys, nes niekas nori prisimti atsakomybės. Tai yra pirmas. Taip. Visada duoti metodikas, technikas, tai nebūtinai kažkoks, nežinau, kodinis žodis, ne, dažniausia tokio nėra. Nu, ne dažniausia, iš jos nėra, bet kaip tau reaguoti vienokią kitokią situaciją, kaip tau priminėti sprendimus, dėl ko vyksta vieni ir kiti dalykai, tada tu valdai savo gyvenimą, tu valdai įvykius. Reiškia, duoti metodiką. Antras punktas. Aiškumas gyvenime. Po mano mokymų turi būti aiškumas gyvenime visada. Aš stengiuosi taip danešti, kai žmogus išėjęs, jam bus aišku, ne visada malonu. Pavyzdžiui, tinginys pripažinti, ten nemyli ten šeimą, nesidėkingas tėvam, nu, galbūt ne, neprisižiūri kūną, ir atviriau, būna nemalonu pripažinti, pasirodo, tai yra tokie dalykai, kurie svarbus, ir tu nuo jų nesi toks energingas, kūrybiškas, blokotas, pagaunat idėją. Tai reiškia, antras, tai yra aiškumas gyvenime po to. Ir be abejo, trečias svarbiausias, kad nu, prieš jų žmogus, kuris turi didžiulį patirtį, tiesiog jūs turite galimybę manęs paklausti kaip mentoriaus ir aš pasakysiu, ką reikia daryti. Aš niekada nepasakysiu, vaikeli, visai būna. Ir arba, nu, žinai, išauksti ten, kaip ten, ja, ir tada, arba dar ką nors. Ne, aš pas nekenčiu tokių dalykų, aš pas mokinuosi, turiu taip pat mentorių ir visi jie konkretus, lakoniški. Visi atsakymai nukreipti į veiksmą. Ir čia irgi visi atsakymai jums bus nukreipti į veiksmą. Todėl tinginiai, arba tie, kurie galvoja, kad gulės ten, nežinau, gerą salų ir žiūrės, gali net neteiti. Čia reikės daryti, bet jūs turėsite tokį rezultatą, kurį per 10 metų neturėjo niekur, nes čia yra, žinot, čia yra toksai esmė. Ok. Matai? Taip, iš tikrųjų. Galiu papildyti apie ką. Tai yra 12 pamokų. Virš 10 valandų tikrai mes tenksimės taip apie akademinę valandą 45 minutės tiemos. Ir tada jūsų klausimai atsakymai. Bus klausimų, bus atsakymų. Nebus, mes neversim. Ir aš trumpai prabėgsiu ant kiek, žiūrėkite, tarkim, kas yra žmogus. Lytis skirtumai kokie. Mes pažiūrėsim, tai svarbu. Mes visi vienodi, bet kokiose srityse ir kokiose skiriamės. Testas. Trys tipo asmenybių. Suvizduot, kaip svarbu suprasti, kas tu esi, jeigu tu nežinai kas. Toliau, emocijos intelektas. Kaip jį valdyti, kas tai yra. Aplinka. Kas nuo jos priklauso. Žmogaus psichika. Emocijos, energija. Taigi, kiek svarbu. Čia ne taip, kad aplinka yra, bet jie galima keisti valdyti. Toliau, pavyzdžiui, nuo ko priklauso jūsų gyvenimo rezultatai? Konkrečiai pasakysim.
kodėl jūs esat ten, kol esat. Įsivaizduokit, svarbu suvokti. Čia pas mus nebus tokio, kad, nu, nepasisekė. Čia taip nebūna gyvenime. Visur mes atsakingi. Visur atsakingi. Toliau, kaip rinkti patirtį ir tos gyvenimiškas pamokos, kurios jos geros, o kurios blogos. Kaip jų išvengti, ar kitų nereikia išvengti, nes dažnai jaunimas ir šviesi, ne tik jaunimas, bijo daryti. O sėkmės nori, ten rezultatų nori, o pasirodo reikia būtinai perlipti ir padaryti. Nėra kito kelio ir kiti bijodami perlipti padaryti, jie niekur nenueina. Ir taip gyvena. Toliau, apie gyvenimo strategiją. Gyvenimo strategija, kaip sakau, jūs turi būti aiškumas po kurso. Toliau, sekantis jo paskutinis, jeigu jūs pasikeitė, daug ką supratot, kaip jūs realizuosite savo potencialą, kokias yra kryptis tai padaryti, kokie instrumentai, kas yra iš vis realizacija. Toliau, kas yra asmenybės mastas, kaip jis nustatomas, kaip jis didinamas ir taip toliau, taip toliau. Ir, nu, aišku, į pabaigą, tarkim, gerai, kas bus, kai jūs pasieksite tą, ką norit? Kas bus? Kas toliau? Ne, nu, nori mašinas. Nupirkai. Arba ten nori kažką, čia irgi labai svarbu, nes kaip psichologai sako, atsiranda blokas ir jūs net nepasieksite savo tikslo. Ir mes visą šitą dalyką apkalbėsim, kad jūs būtų aiškumas ir aiškus suvokimas. Nu, čia aš nuo savęs maždaug tai perėjo per kursą. Išgimantai? Ok, iš tikrųjų šitie svarbus momentai yra ir iš tikrųjų, kaip Jevgenijus jau praėjo, tai mūsų visas apamai kursas, jisai pasidalins į 4 modulius, iš tikrųjų bus išskirnu, mes bent taip po 3, ne? 3, ne? Ok, 3, tada viskas yra gerai. Nu, iš tikrųjų, aš manau, bent nuo savęs, ką galiu pasakyti, tai kad šitie kursai tikrai leis įsigilinti į savo asmenybę realiai, nes kai aš buvau tokio nežinomybė prieš keletą metų ir kai nežinojau, kas nu, aš esu ir kai tu nežinai, kas tu esi ir kai nežinai, kas tu esi per asmenybę, nu, tu tiesiog negali judėti, nu, tai yra be galo sunku, nes kai tu nežinai, kur tavo, pavyzdžiui, yra stipriosios pusės ir kur yra silpnosios pusės, nu, tu negali. Ir iš tikrųjų, galbūt ir jos matosi gyvenime, bet kai tu nemoki, pavyzdžiui, atpažinti, nu tai kaip judėti, kaip atpažinti, kaip save nukreipti, pavyzdžiui, prie mėgiamos veiklos, kaip, pavyzdžiui, pažadinti savo begalinį potencialą, nes iš tikrųjų, kai aš, pavyzdžiui, žiūriu žmogų ir jisai ten galbūt pasiekęs ar nepasiekęs, nėra svarbu, bet aš žinau, kad jo potencialas dar yra tiek, kur net neįmanoma iš tikrųjų suvokti žmogaus koks potencialas. Aš, pavyzdžiui, kaip sportininkas, aš suprantu šitą ir iš tikrųjų pats esu lipęs per nežmoniškas žmogaus galimybės, aišku, fizinės ir tuo pačiu psichinės, kaip aš galiu pasakyti. Ir aš galiu pasakyti, kad kartais aš netikėdavau tos žmogiškosios galios, kokios yra didelios. Nu, tiesiog net neįsivaizduoju. Aš atsimenu, pavyzdžiui, galiu net istoriją papasakot, kad, tu prasme, žmonės žinotų, kai prieitą rugsėjį jau 100 km tokioje kelionėje, visiškai be pasiruošimo, tiesiog jau iš širdies, nes labai aš to norėjau ir tikėjau, kad aš tą galiu padaryti. Ir šiuo taip įvyko, kad 50 km nuėjęs, man taip stipriai kelias skaudėjo, kad aš norėjau pasiduoti. Man taip skaudėjo, aš apsiverkiau ir aš tiesiog kritau ant žemės, sakau, kodėl? Kodėl taip yra? Kodėl aš turiu dabar taip jaustis? Bet aš tada, kai pradedi tvarkytis, kai tu pažįsti savo asmenybę, kai tu suvoki, kaip ją suimti į rankas, kaip ją pažadinti, kaip ją atskleisti šitam pasaulyje su dideliu nuoširdumu ir meile, tada tu pažadini tokias jėgas, iš tikrųjų tokias jėgas, ir aš atsimenu tada po 50 km aš likusią distanciją nubėgau. Aš tiesiog nubėgau, nes aš suvokiau, kas aš esu ir aš, kad esu žmogus ir mano potencialas, mano galimybės, mano aplamai suvokimas, ką aš galiu, ant tiek pasikeitė. Ir aš šitą istoriją dažnai pasakau tiek per savo pokalbius, tiek gyvose susitikimuose, tiek online. Nes tai yra, kai aš supratau, kad ne, yra visiškai kitaip, nei mes manom, arba tokie, kai mes esam. Iš tikrųjų, mūsų potencialas, mūsų galimybės yra begalinės. Tai va, iš tikrųjų, kad ir man tikrai šitas kursas, jisai atsakys, vat, kur yra stipriosios ir silpnosios pusės, koks yra pašaukimas, kur yra ta energija ir galia. Tarsime, koks yra asmenybės tipas, pavyzdžiui, jūsų. Tarsime, nu, čia yra irgi kosmos, nesvarbu, nes pagal asmenybės tipą, nu, tu žinai, kaip elgtis gyvenime, kaip save išnaudoti, kaip save nukreipti kažkur, nes nu, tai irgi yra svarbu. Nu, mes visi esam skirtingi, nėra tas lygi tokie patys. Mes visi absoliučiai skirtingi. Todėl, kas man dar yra labai įdomu, kad šitas kursas jisai yra toks gan individualus ir tuo pačiu iš kiekvieno, nu, iš šito kurso jūs galėsit savo pritaikyti, kas jums yra svarbiausia. Pavyzdžiui, mokyklos sistemoje yra tiesiog
tiesiai, daryk šitą, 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 šitą. O čia visiškai individualiai, dar plus turėsit galimybę online užduoti klausimus su Jevgenijum. Ta prasme, mes visiškai atviri būsim ir prasme, mes galėsim atsakyti. Tai čia yra kosmosas, ta prasme, mes nepaliekam jūsų vienų, ta prasme, iš vis nepaliekam, o tiesiog sėdėsim, kol į tam tikrus klausimus gausit visus atsakymus. Nes ir mūsų yra, iš tikrųjų, tikslas pažadinti kažką viduje, kad išsiskleistų. Nes mums netinka tai, kad mes tiesiog padarom ir viskas. Kiek aš pažįstu Jevgenijų ir kiek mes bendravom, aš suprantu, tai, kad Jevgenijus apamai nori padaryti, tiesiog transformuoti žmogų. Nes yra vieni, ta, tarkim, nu, mentoriai, tarsime, kurie tiesiog paėma, išdėsto informaciją. Aš iš mokyklos iš tikrųjų šitą žinau. Nes tarsime, tiesiog išdėsto informaciją, ypač mokykloje, dabar 12 klasė, iš tikrųjų išdėsto kažkokią temą ir okei, darykit. O ką aš žinau, bent iš Jevgenijaus ir man taip pat Jevgenijus labai daug prie to prisidėjo, tai tiesiog transformuoja žmogų. Tiesiog paėma ir transformuoja, kas yra be galo svarbu. Tai nuo manęs va tiek šį. Gerai, mes turim klausimų. Ačiū, Žygimantai. Okay. Visiškai teisingai reikia atlikti savo darbą. Taip, tu jau čia atsakai. Nežinau, čia tau ar man uždavė klausimą, aš tiesiog okay. atsakysiu. Ar bus galima užduoti klausimus tiesiog į tau? Kam tau, nežinau, man ar tau. Tai mums bus galima užduoti. Taip. Pasakysiu, bonusas koks. Šis kursas bus gyvas mūsų. Po to mes nevesime dar 5 minutus, jis bus įrašytas ir jau kas vėliau įsigys, turės įsigyti įrašą. Todėl kursas visada yra metodiškai išdėstytas, kad jūs galėtume tai taikyti, tas žinias gauti, jas į save įdėti ir, kaip Žygimantas sako, transformuoti save. Dėka žinių. Mesgi pasikeitėm dėl ko? Ne dėl to, kad mums ten įspėrė užpakalį realiai, dėl kad mes kažką suvokiam. Ir tada mes pasikeičiam, pradėm elgtis kitaip. Kai pradėm elgtis kitaip, turim kitokį gyvenimą rezultatą. Viskas. Todėl galėsit klausimus užduoti tikrai. Kodėl manai, kad gali vesti mokymus jaunimui? Čia vėlgi nežinau, tu gali atsakyti gal iš savęs. Jeigu man, tai pirmas dalykas, todėl, kad galiu. Todėl, kad galiu. Todėl, kad moku, todėl, kad žinau. Ir tam yra įrodymas. 5 metai mano online universitetas, kuris pavirs universitetą kitais metais, pradėsim statyti jau tikrą universitetą ir 1000 žmonių, kurie pakeitė savo gyvenimus. Tai leidžia man manyti, kad aš galiu. Nes, nu, plus aš dar ten buvau, ar plus. Visi kiti dalykai. Ką nori pasiekti šias mokymas? Tu, jeigu nori kažką atsakyti, irgi tau, žinai, tu kelk okay, ranką. Jo, aš iš tikrųjų, jo. Ok, tai aš iš tikrųjų, ok, aš dar jieną prieitą, kur tu, jo, tai. Gerai? Jo, gerai. Nu, aš į tavo atsakau, gerai, tiesiog mes susitarsim, mes dabar draugai irgi nepykit, mes pirmą kartą sėdėm su Žygimantu, viskas tikra. Ir mes taip sėdėm, kol suderinsi visus tos mūsų, kaip mes bendrausim. Ką noriu pasiekti, be abejo, pakeis žmogų. Duoti jam metodiką, duoti jam gyvenimą iškumą, duoti jam instrumentus ir parodyti, abu norime, kad jūsų galimybės beribės ir tarp kitko duosime jums faktų, kad tikrai tai. Viskas. Žygimantai, tai nuo tavęs kas, kodėl, ko noriu pasiekti? Aš tai iš tikrųjų, aš tikiu tokių dalykų kaip domino efektų. Ką noriu tuo pasakyti, tai tikiu tuo, kad kurie žmonės ateis iš tuos kursus ir išmoks ir pasims tam tikrą informaciją ir transformuos savo gyvenimą, pažadins savyje tam tikrus, aš kaip sakau, milžinus arba tą galę, kuri veš gyvenime. Aš tikiu tuo, kad tie žmonės gali pakeisti kitų žmonių gyvenimus, prisidėti, galbūt padėti, nes tikiu tuo, kad kaip domino yra, kad tas mažiausias žmogus gali nuversti tuos kitus domino iš tikrųjų kaladėlės. Tai taip pat manau, kurie žmonės ateis ir gaus tas žinias ir transformuos savo gyvenimą, gali pakeisti kitų žmonių šalia, galbūt artimųjų, galbūt draugų, galbūt pažįstamų gyvenimus. Mano tiesiog yra tokia misija, tiesiog pakeisti kuo daugiau žmonių per šitą laiką žemėje. Geras tikslas, geras, super, ačiū. Ar tinka šie mokymai merginos, nes mokymus veda du vyriškiai. Nu, mes nemokinam kaip vaikus auklėti arba kaip maistą, mes mokinam gyvenimo strategijos, kas yra žmogus, ten skirtumai iš tokio kaip savivydos treneris, ne, mes neliname tokius gilesnius, sakykime, moteriškus ir vyriškus aspektus, čia ne vyram skirtas kursas, čia ne vyriškumų skatinti, čia gyvenimo strategijos, supratimas savęs, suvokimas ir toliau, neutraliai, nes mes visi žmonės, nu, tik lytis skiriasi. O kuo toliau, tuo mažiau tą lytis įtakoja, nes nu, moteris gali civilizuoti, nereikia namie sėdėti, ne ten skalbti, o viskas galimybės yra vienodos.
Turinas yra, ne? Važiuom toliau. Ne, tai viskas čia normaliai. Bet klausimas realus. Ar reikės daryti praktinės užduotys, ar tai bus teorija? Čia šitas, aš žinai, dažniausiai šitas klausimas jau sakęs tūkstantį kartų, žinai. Draugai, ar tai bus teorija, ar praktika priklauso tik nuo jūsų? Jeigu žiūrėsite mus ir krapsysit nosį, tai bus teorija. Bet jeigu jūs tai, ką mes sakysime, tą, ką taikysit, nu, tą, ką jums sakysime, taikyt gyvenime, jūs taikysit, tai pavirs praktika. Nu, jeigu sako, medituok, pavyzdžiui. Tai teorija ar praktika, kaip tau sako, nu, mokina, jo. Arba sako mane, kad va, ar trys yra psichotipai žmonių, trys. Jūs sakot, a, trys. Tai čia teorija. Ne, tai teorija, jeigu jūs nieko nedaro. O praktika, jeigu jūs sako taip, o kuris aš, einat galvoti, mąstyti, klausinėti artimųjų, ar taip toliau, ar taip toliau. Tai bus praktika, tai priklauso tik nuo jūs. Važiuojam toliau? Jo, gal, nu, iš tikrųjų, aš galbūt vieną pavyzdį galėčiau duoti, tai tarkim, įsivaizduokit. Jo, gerai, gerai, taip darysiu. Tai įsivaizduokit tokį dalyką, iš tikrųjų, dauguma žmonių iš tikrųjų giriasi labai daug knygų perskaitę ir jie skaito knygas ir aš kaip paklausiu, ar jūs iš tikrųjų, pavyzdžiui, kažką įsisavinat ir, pavyzdžiui, praktikui taikot. Yra vienas žmonės, sako, jo, žinoma, o kiti žmonės, ne, tai aš skaitau. Tai sakau, nu, tai kokia yra prasmė skaityti knygą, jeigu tu, tarkim, negali praktikui panaudoti. Aš tam tikras knygas, pavyzdžiui, kurios yra mano sąraše, aš jas skaitau galbūt 10 kartą ir aš pas mane yra tiesiog pribraukyta knygoje tiesiog visokių linijų, kur aš yra svarbiausi momentai, kur yra kažkokios praktikos, metodikos ir aš jas taikau, nes, nu, tame yra svarbu. Bet jeigu tiesiog tik, kaip Evgenijus sako, tiesiog peržiūrėsit ir nieko netaikysit, tai tada jo, teorija tik tais lieka, bet jeigu dirbsit su savimi, kas yra tikrai be galo svarbu, kad pasiekti transformaciją ir aukštesnius tikslus, tai tikrai galiu pasakyti, kad tai bus praktika. Taip, na čia, žinai, papildymas toks, iš kur tai iškilo toks klausimas. Klausimas iškilo taip, kad daug kas marketingu užsiema, o ne turiniu. Nu, žinai, tai yra apvalkalas, ne, tas marketingas išorė, yra kontentas, turinys. Ir jie užsiima, bus praktinių užduočių, pritupimo ar kažką, bet ar ten galėsi rašytis, duosim, bet žmogui, kad tu duosi, nebūtinai jis darys. Ir dabar apeliuoti į tai, kad praktinės užduotys čia ir ką. Jeigu tu nedarai, viskas gali būti praktika. Ir viskas gali būti teorija. Žmonės, kai kurie net negyvena gyvenimo, žinai, nu net negyvena, egzistencija kažkokia tai. Net gyvenimas, kuris verčia dirbti, užsidirbti, išgyventi, kažką, ne? Ir net ten jie sugeba kažkaip, ten vairuotojo pažymimo neturi, pinigų neturi, nieko neturi, iš pašalpos gyvena, žodžiu, kažkaip. Ne, o keista, o tai šitą reikia pakeisti, man. Pakeisti. Taip, būtinai. Taip, okei, kokio amžiaus tinka mes atsakėm, ar galima šios mokymus nupirkti vaikams? Ką tai reiškia, net nežinau, ką reiškia vaikams. Nu, visiems galima, bet nu, vaikai, mes nepropaguojam, kad čia mes 5-mečių ar 7-mečių mokinam, nes tai yra... Nu, gal ir neformalus ugdymas, ne, bet nu, mes, aišku, komandai savam turim pedagoginį išsilavinimą ir tai toliau pas mus švietimo, mes dirbam pagal švietimo sistemą, nu, pas mus viskas nuo abu, nuo visko, pas mus padaryta kaip mokymams, viskas ok. Bet aš nemanau, kad mes esam čia turiu 5-10 metų. Jeigu tas vaikas sąmoningas, jis jau ten kažką daro, veikia, aktyvus, sportininkas, taip toliau, kas jam gali uždrau žiūrėti. Mesgi nepropaguojam kažkokių blogų dalykų, ne, mes kalbam realius dalykus, kai reikia žinoti kiekvienam žmogui. Vaikasgi žmogus, jis turi žinoti šitus dalykus, ką mes pasakosim ir ką mokinsim ir kom dalinsim. Mesgi vaikai visi buvo. Būtent. Taip. Esu dabar 11 klasė, ar šie mokymai padės man suprasti, kur mokytis ir kokią karjerą susikurti? Atsakysi ar man atsakyti? Jo, aš galiu. Davai. Aš tai manau, kad be abejo taip, nes tarkim, aš prieš porą metų, kai buvau visiškai pasiklydęs ir jeigu aš iš tikrųjų būčiau nu, žinojęs, ta prasme, kad aš galėsiu va, tokius grinai va, nu, jaunimui pritaikytus mokymus, ta prasme, per juos save realizuoti, atras tam tikrus klausimus, tai aš būčiau tikrai pasiėmęs. Plius nu, mes ir su Evgeniju ir nu, tą kainą iš tikrųjų padarėm tokią, nu, aš sakau, tikrai labai sąmoningai ir adekvačiai, nes iš tikrųjų, nes aš suprantu, kad jaunimas savo negali leisti daug ir manau, kad tai yra puikus, nežinau, įrankis ar, nežinau,
puikūs mokymai, kurie gali padėti, kaip ir sakau, atskleisti savo talentus, parodyti, kur tu galbūt galėtum ir tiktum, jeigu tu, pavyzdžiui, ar norėt mokintis, ar siekti kažkokios karjeros, ar kažkokį, nežinau, ten versliuką statyti, ar kažkokią veiklą užsiminėti. Tai aš manau, kad šitie taip pat, taip, šitie kursai parodys, kur yra tavo silpnosios ir stipriosios pusės, parodys, kur yra tas pašaukimas, kur, pavyzdžiui, tau daugiausia energijos, tu, pavyzdžiui, atsikeli ryte, tu galvoji, wow, čia aš šitą dieną nugalėsiu ir va tenais aš save matau, o ne atsikelsi ryte ir o ką aš darysiu, o ką aš po mėnesio, kur aš stosiu ir taip toliau. Tai aš manau, kad šitas kursas, nu, jisai puikiai yra pritaikytas tau ir visiems kitiems. Gut, ačiū. Taip, mano sūnui niekas neįdomu, jis visą dieną žaidžia žaidimus. Ar čia mokai galima jam padėti? Jis mokosi 9 klasėje. Aš tokių klausimų tiek daug uždavęs. Nu, pats klausimas pats savo prieštarauja. Nu, sakykime, ne, mano sūnui nieko neįdomu, bet jis žaidžia žaidimus. Tai žaidimai įdomus. Jo, būtent. Dabar klausimas. O kas, jeigu tai pasakytų mama Bilu Geitsu arba Marku Cikerbergu? Bilas Geitsas sukūrė Google, Microsoft Google, kur mes naudojamės visi kasdieną Google, ne? Facebooką kasdien naudojasi milijardai žmonių, tai yra Markas Zuckerbergas. Ir jeigu mamos jam pasakytų, tu ten, nustok užsiimti nesąmonę, eik ten, nežinau, bulves rinkti. Mes net nusivaizduojame. Todėl čia labai didžiulė atsakomybė mamai nuspręsti, kas yra gerai, kas yra blogai. Todėl būtina tokiam. Jeigu mama nesupranta, kaip su vaiku dirbti, ne, tai dar turėtų ateiti pati kursus praeiti šitas jaunimui. Arba kartu su sūnumi pažiūrėti, pamotyvuoti jį. Nes visi mes ko nors norim. Bet dažnai tai netinkama mūsų aplinkai, ko mes norim. Ir dažnai tam, kam yra energija, tarkim, prie kompiuterio sėdėti 10 valandų į dieną, tai yra, nu, sakykime, tai yra energija kyla ir tai norisi daryti. Bet reikia tai nukreipti į teisingą linkmę. Tai dabar ar padės jam, jeigu jis nori realizuoti save su kompiuteriais, su žaidimais, gal programuoti, gal kurti, jeigu jis nori, tai kursas jam padės. Be abejo. Be abejo. Taip. Ok. Manau, viskas užtenka. Netęsim labai daug. Susipažinom. Turinį prisegsim. Bus gyvas ir onlainas, bus čia ir dabar, klausimai atsakymai. Naudokitės tą progą dabar ateiti pirmą. Viskas va tai bus, galėsite žiūrėti, į eterį jūsų nebus, nu, jūsų nebus. Jeigu norėsite ateiti į eterį, galėsite ateiti į eterį, čia gali tilpti 6 žmonės. Nu, ir 8 ir 12 čia. Sistema didelė pas mus. Galėsite ateiti į eterį, o taip pat pakelt rankytę, užduoti klausimą ar gauti iš mūsų arba Žygimanto, arba iš manęs pagal situaciją atsakymus, patarimus, ką daryti. Be abejo, mes laikysimės pirmą valandą, pirmą dalį kiekvienos dienos, kiekvieno mokymo turinio pagal temas, tam, kad jums susidėliotų čia visi algoritmai, strategija, savęs suvokimas, supratimas, ką aš noriu daryti, kur man reikia dirbti, kai Žygimantas sako, kokiam savo savybėm dirbti, kažkokiu atsisakyti ir gerą, blogą, juodą, baltą ir taip toliau. Sukoreguosim, jūs pastatysime vėžes. Nu jo, aš irgi to norėčiau, kad su manim kas nors tai padarytų. Kai aš buvau mokykloje, aš būčiau daug toliau nuėjęs. Aš būčiau daug toliau nuėjęs gyvenimo sąlygų. Tikrai, nežinau, kosmose būčiau. Jo, nu aš tai labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad nu, aš turiu tokią unikalią galimybę, kai man yra 19 metų, dalintis va tuo, ką galbūt, ne galbūt, bet iš tikrųjų sukaupiau kažkokia patirtis, kažkokie žmonių, kitų žmonių patirtis, susipažinau su tais kitais žmonėmis ir tik dėka, vat, nu, aš manau, iš tikrųjų, vat, kaip aš tikiu, kad niekas be reikalo nevyksta, kaip ir Evgenijus sakė, kad nu, vat, jau senai galvoja apie vat, tokio tipo vat, mokymus ir iš tikrųjų vat, taip visata sujungia, kad Laukiu tavęs, kada tu pasirodysi. būtent ir tai yra ant tiek nuostabu ir aš džiaugiuosi šitą unikalią galimybę, kad galim perteikti jums kiekvienam iš jūsų va, tą informaciją ir padėti, kaip ir dar kartą pasikartosiu, identifikuoti savo talentus, silpnąsias, stipriąsias puses, taip pat susidėlioti, ko norit gyvenime, kur, per kur save realizuoti, kaip pažinti pamatyti savo asmenybę, tie psichotipai. Nu, tarsi begalė daug informacijos, kurią mes jau išvardėm ir tai yra unikali galimybė tiesiog sudalyvauti dar plius online, aš suprasčiau įrašą, bet online, kai gali, kaip ir Evgenijus sako, pakelti ranką ir tiesiog užduoti ir individualiai dirbsim. Nu, iš tikrųjų, čia yra wow. Ir labai džiaugiuosi tavo
papildysiu, džiaugiuosi labai, kad gerai aš galiu kalbėti nuo tos gyvenimiškos patirties, nuo viso, ką aš esu pasiekęs, ką aš matęs ir taip toliau, bet visgi man sunku nusileisti į 12, 11, Būtent. 9, jos, sakykime, tą gyvenimo, ne suvokti tas situacijas, problemos, nes jos buvo senai mano gyvenime. Ir Žygimantas, kuris tenai yra, arti jų, jis bus tas vedlys ir jis duos tos klausimus, kurie aktualūs jums. Va čia yra unikalumas tas, nes aš tai daug žinau. Ir iš to ir aš žinau, kaip jūs eisit. Ir aš matysiu, kad šitas kelias jums netinkamas, šitas kelias atves į kažkokią tai liūdną baisę vietą, o šitas atves į šviesų rytojų. Nes kai esi jaunas, nėra patirties, nėra tokių mokymų, nu dabar jau bus. Tai tu šaudai kaip nežinau, kaip ten sako, ne, į pievas ar kaip ten. Ne. Tai va, jūs čia tiksliai žinosite, kaip eiti. Va čia yra val. Aš iki šiol ieškau didesnių žmonių, randu, mokinuosi, dėl to aš tiek pasiekiu, kaip ir tu, ne, Žygimantai. Tu 18-19 metų tau tu pradarei progresą dėl ko? Ne dėl to, kad tau pasisekė. O dėl to, kad tu mokiniesi nulatos, ieškai didesnių save žmonių, aišku, po ten žipsnelį, ne iš visur, visur sudėti. Dabar turi patirtį, kad kaip tu pasieki tai ir pasidalinsi. Ar tu pasidalinsi savo bendramžiams, aš pasidalinsiu iš to, kas jų laukia po 20-30 metų. Jo, iš tikrųjų dar tokį vieną dalyką noriu pasakyti, kad galbūt galėtume irgi mes, Evgenijau, pasakyti iš tikrųjų, nes komplektą, aš manau, sudaro vat, kursų ne vien tai, kad kursai bus. Aš manau, kad mes taip pat, Evgenijau, kiek kalbėjom, 4 ten testus galėsim pridėti, tokius tam tikrus, kur šiek tiek žmonės galės. 10 pirmiausia tų klausimų užduodamų, tai visą sistemą. Taip. Plius galėsiu aš pridėti, nes iš tikrųjų parašiau PDF tokią tam tikrą knygą, 10 dalykų, ką daro sėkmingi žmonės ir iš tikrųjų aš pridėsiu irgi nemokamai šitą dalyką, kuris dar nėra iš tikrųjų pasirodęs, bet ta prasme, kurie prisijungs prie šito kurso, tai būsit pirmieji, kurie galėsit paskaityti, nes iš tikrųjų nemažą gabalėlį parašiau. Ir manau, galėsime dar vieną dalyką duoti, tai iš tikrųjų aš dirbu su tam tikrai žmonėmis ir iš tikrųjų po vieną audio knygą kiekvienam žmogui, kuris įsigys šitą kursą. Aš manau, kad irgi tai yra be galo svarbu, nes bus tam tikros papildomos žinios. Tai taip pat kiekvienas žmogus, tai tikrai yra tų prizų, ne vien kursą gaunat, ne vien tai, kad turėsit unikalią galimybę bendrauti su mumis online, ne tiek tai, bet taip pat PDF knygą, taip pat Evgenijaus duos 4 testus. 10 klausimų. Praktinis užduotis faktas, nes jums teks daryti, testuot save. Taip. Ir taip pat audio knyga kiekvienam iš jūsų, ta prasme, nu, ta prasme, pilnas komplektas ir už tokią kainą, nu, čia yra kosmosas, aš norėčiau, kad man taip duotų. Taip, tau dėka, iš tikrųjų, nes aš manau, kad mokymai negali kainuoti niekada pigiai, ypač žmonių, kurie praktikai, ne teoretikai, kas dažniausiai mokino teoretikai, ant scenos arba prieš klasę stovi teoretikai gyvenime, kurie nėra nieko pasiekę, išskyrus išmokę, reikia pripažinti faktą. Ir tai jūs mokins, dalinsis žmonės, kurie yra praktikai. Tai yra, kurie pasiekia patys. Ir tai yra realu, reiškia, kad jiems duos praktinių užduočių, praktinių žinių. Tai va čia yra, va čia, nu čia, čia, manau, kad visi aspektai, čia nepraeito kurso, tada jau nežinau, ką reikia žmogui, jeigu negali save tiek investuoti. Manau, viskas, baigiam. Ačiū tau, buvo smagu. Ačiū matai, tau. Koks formatas. Patogu. Man, nustabu iš tikrųjų. Sakau, tu gali iš kur iš Kinijos gali ten žiūrėti, jokių problemų. Sakau, čia platforma bomba. Su, ačiū, tau atsius ten įrašą, gali sėdėti kokybišką. Draugai, ačiū už jūsų klausimus. Apačioj nuorodą, registruokitės, palikite kontaktus, ateikite iš karto įsigyti ir mes susitiksime pirmą pamoką. Su. Ačiū visiems, kad čia susirinkot ir iš tikrųjų susitiksim kursuose. Iki. Jo, iki. Tech 5. Iki.